be abejo, jaučiuosi nuostabiai ir puikiai. Aišku, paskutinis aukštas buvo labai labai, negaliu pasakyti, kad netikėtas, bet labai trokštas ir norėtas. Įdėta labai, labai daug darbo. Aišku, kai prieš išvažiuojant ten kažkur ir gal nuskambėjo, kad aš važiuosiu vietinio rungčiai, bet paskutinę dieną, per tą dieną parodė tokį rezultatą, tai buvo tikrai, aš išsakiau korespondentams per pasaulio matą, kad tai turbūt buvo mūsų nedvyko, o turbūt karas visų sportininkų, nes pareikalavo be galo didelių pastangų ir turbūt visi matėt, kaip aš finišavau, kad dariau net kelis finišus vienoje tiesiojai, taip kad tikrai buvo didžiulė kova ir aš esu be galo laiminga ir didžiausias, aišku, dėkui, tai mano vyrų Trilio Polkį, kuris mane nuteikė, nes buvo labai labai pavargusi ir jis sakė, Simon, aš tai tikiu, eik ir padaryk tai. Na ir bandžiau. O Keringas yra nauja olimpinė rungtis. Jis tau turbūt patogiai tik pasirodė, ne? Tau yra parankė, tai išėjame į medalį. Nu taip, nu, čia met jau Kerino rungtį jau antras medalis. Aš turėjau Manchesterį dar vieną, irgi tokia pat buvo labai temta ir sunki kova su tom pačiom varžovėm tikrai stipriom. Ir aišku, Kerinas, tai va dar kartą pasitvirtina, kad sekasi, kad dirbom gerą linkmę, taip kad turbūt viskas bus gerai toliau. O kiek ir nelėmė sėkmė? Oi, sėkmė, nu šiaip sporto sėkmė, aišku, daug ką lemia, kadangi sprintas jis yra sprintas ir sėkmė, aišku, daug ką lemia, žiūrint, kas važiuoja su tavim užvažiavime, kokie sportininkai, kiekvienas sportininkas, vienas yra greitas, kitas lėtas ir ta burtų traukimas pozicijai, kurioje tu atsidursi, tai viskas lemia, aišku, žvaigždės mums padėjo šį kartą. Maždaug planai tokie ir buvo, sakysim, šitose rungtyse sudalyvau sėkmingai, kur sudalyvau. Aš visą laiką sakau, aš važiuoju visą laiką aukščiausių apdovanojimų, bet niekad negaliu pasakyti taip, aš esu pasiruošęs 100%. Aš kai aš pernai metais važiavau pagerinti pasaulio rekordą, aš buvau įsitikinusi, aš tikrai žinojau, kad mes tai padarysim, nes tai yra su laiku tu kovoji, o kai tu kovoji su žmonėm, tu negali pasakyti, kas bus ir kaip susiklostys padėtis, taip kad aišku, nori to ir sieki, bet jau turėti dantym ir nagais į pergalę. Simona, labai mėgoji šią naktį? Beveik nemėgau. Kodėl? Nu, nesimėgoja kažką. Ta pirma starto kortelė, ką jinai reiškia jums? Kur ištraukai? Tai buvo kažką nauda pergalė? Ne, o ką tai lemia? Nieko. Pozicija tiesiog. Kur būsi trečia, kurioje vietoje. Bet nebūtų na pirmai važiuoti po to?